Uždaras klubas, kurio nariai gaus labai daug ekskluzyvinės medžiagos. Parodyti tai, ką aš išmokau, kad kiekvienas iš jūsų gali bet ką pasiekti. Tu eini per gyvenimą, taip ir tu žiūri, va, čia nėra galimybė, čia nėra, va, čia tą apgavo, čia tą atleido, va, čia krizė ateina, čia krizė ateina. Aš se programuoju visą laiką kažkokiam turtui dideliam. Blogiausiai, ką gali padaryti, tai nueiti į verslas nuo nulio seminarą, kuriame pasakoja, ko reikia, kad turėtum sėkmingą verslą. Tai yra pats blogiausias dalykas, ką gali padaryti, nes jūs pradėsit kišti idėjas, kurios visiškai nesusiję su darymu ir rezultato gavimu. Koks yra procesas iš viso? Va, turim paslaugą, mes dabar norim vat, ją iš to uždirbti. Ką mes darome? Kaip ir mėginti? Kodėl sunkus darbas ir ypač samdomas darbas nevyks? Apie kriptovaliutas, apie santykius, apie YouTube'ą. Aš noriu sukurti tvirtą bendruomenę, kuri tarpusavyje atsikeis informaciją, žiniomis ir patirtimi. Aš noriu pakeisti pasaulį. Aš žinau, kad mes kartu tai galim padaryti, bet iš pradžių mums reikia pradėti nuo savęs. Prisijung prie Zizas Academy klubo jau dabar. Gali būti, kad man patiks.